Na, Zelenskis gali su manimi nesutikti, okay, bet aš jums pasakysiu, kad Landsbergių giminė toliau tęsia intrigas konservatorių partijoje. Nu, pasakėt, ir ką? Nu, tai jūs sutikit su manim. Sakykit kaip Zigmas. Taip, jūs su jumis visiškai sutinku, gerbiamas Sūrskis. Sakykit taip. Nu, bet jūs sakėt, kad aš galiu ir nepritarti jums. Taip, bet aš galiu įrodyti viską. Konservatorių šitas Landsbergis senelis padarė rokiruotę su savo anūku. Taip, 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 taip. O kas liko nukentėjusiojojo vietojoje? Nu, šachmatų lentoj, nu, taip paprasčiausiai, nu, taip, nukenčia pėstininkas. O pas konservatorius nukentėjo valdovė, Laima Andrikinė. Moteriškė jau buvo įsikūrusi tam Briukselį, jau pasikabinusi net ir paveikslus turbūt buvo, gal net Salvadoro Dali reprodukcijas. Jau Briukselio gatvės pažinojo geriau negu savo gimtosios Dzūkijos kaimo užkampis. O čia tau pist ir padarė ją Landsbergiukas. A prie ko čia Landsbergiukas, jeigu reitinguoja balsuotojai? Konservatorių balsuotojai reitinguoja taip, kaip liepės senelis. Ar jūs kada nors girdėjot, kad senelis Landsbergis agituotų balsuotojus reitinguoti Laimutę Andrikienę? Niekada! Bet jis ir prieš nepasisakė. O kas prašė tarp Saudargo ir Laimos Andrikienės įkišti anūką? Kas prašė? Socialdemokratai tai taip nedarė, neįkišo Brazausko anūko į parlamento Europos rinkimus. Tai čia jums ne intrigos? Brazauskas neturi anūko su pavardė Brazauskiukas. Na, nu jo, bendrai netinkamas palyginimas. Nu, bet aš vat vis tiek nesuprantu. Kaip čia gali būt, kad senelio visi taip nekenčia, o anūką visi taip prabalsuoja? Čia matyt, vėlgi yra Landsbergio intrigos. Visa artilerija nukreipa į save, o tuo tarpu anūka šmurkšt ir praeina į Europarlamentą. Va, kur rudnosiukas pakastas. Nu, šiaip Landsbergiukas nevažiuoja į Briuselį pensijos susitvarkyti kaip Rope ar Saudargas. Nu, tai dar jį galėjo dar labiau palaukti. Leiskim pensininkams susitvarkyti savo pensijas. O Laimutė pensijos lauks jau Lietuvoje.